jau nekantrauju jūsų paklausti, kaip ten sekėsi jums tam stadione? Yeah, we had a really good time on Saturday. Šeštadienį Vingio parke buvo nuostabu. Žaidėm 3 žaidimus. Prisijungė atsitiktiniai praeiviai, vaikai, vyresni žmonės. Visi apsijungėme ir tikrai buvo gera. Tai buvo sėkmingas Aesthletics įvykis. Pažiūrėkim video. Tomas išsijuosęs ruošėsi vienam tų pačiam savo iškeltų uždavinių – pademonstruoti, kad sportas gali būti puikiai derinamas su menu. Tai yra sportuojantis žmogus, yra kuriantis žmogus. Ruošiu Aesthletics užduotis. Smagiausia Tomui – pats žaidimas, galimybė būti su draugais ir uniforma. Jie vilkės juokingas uniformas, kad labiau atsipalaiduotų. Rinkdamas tai, kas reikalinga jo sumanytiems žaidimams, Tomas sako, kad savo kūriniuose jis atsisako būtent to, kas sporte svarbiausia – konkuravimo ir siekimo bet kokią kainą laimėti. Tiesiog stengiuosi, kad sportas būtų ne tik varžybos, bet ir socialinis bendravimas. Tai gali būti paprasčiausias mums žinomas kvadratas, bet į žaisdamas pasirenki, kokį gyvūną vaidinsi. Einam žaisti vištų futbolą? Galima rinktis futbolą, tik spardyti kamuolį atsitūpus ir įsijautus į vištidės atmosferą. Ne, man smagiau stebėti. Tomo išradinėjama meno ir sporto simbiozė nebejotinai puikiai priemonė išsikrauti – fiziškai ir emociškai. O garą nulegti.